Mes gimstame kūrybingi, o ne kūrybingumo esame išmokomi. Nesvarbu, ką mėgsti ar ko nori būti, kurti gali visi. Menininkai, išradėjai, atletai ir be abejo įsimylėjėliai. Jaunimui draugiškos Swedbank padedami sakome. Sveiki atvykę į moksleiviams skirtą kūrybingumo mokyklą. Be to, Swedbank ir Vilniaus universitetas jums paruošė prizų, kuriais apdovanos kūrybingiausius mokinius. Kūrybingumas yra ateities mokslas ir jį galima treniruoti. Tai ir pradėkim. Na, nedidelė paslaptis, kad šiandien mes gyvename greičio pasaulyje. Internetas, telefonas, dulkių siurblys ir be abejo depiliatorius buvo sukurti tam, kad viskas vyktų sparčiau ir paprasčiau. Ir laikais, kai filmuoti gali jūsų batų raišteliai, o startuolius programuoja trečiokai, kyla vienas didelis klausimas. Ar greitis yra savaiminė vertybė? Na, iš tikrųjų, technologijos yra puikus dalykas, be jų galbūt ir nuobodu būtų gyventi, bet jos kartu mus atpratina nuo vieno labai svarbaus dalyko, tai yra nuo laiko vertės pajautimo. Garsus ir pripažintas austrų dizaineris Stefanas Zagmeisteris pastebėjo, kad mes gyvenimą linkstame skirstyti į tris etapus – mokymosi iki 25, darbo iki 65 ir poilsio nuo 65. O tuomet pagalvojo, kad užuot atidėjęs nedarbą iki senatvės, jis gali pasiskolinti poilsio laiko ir pasinaudoti juo, kas, pavyzdžiui, 7 metus. Būtent tokiais intervalais Stefanas uždaro savo dizaino studiją ir išvyksta ilsėtis. Tiksliau, kurti laisvą įgą savo malonumui, o ne užsakovams. Toks poreikis kilo suvokus, kad geriausius savo darbus jis padaro be išorinio spaudimo. Net Biblijoje minima ilgo poilsio nuo darbo idėja paremta tuo, kad visi efektyvūs procesai reikalauja ne tik pagreitinimo, bet ir sulėtinimo. Zagmeisterio atostogos nėra vėjavaikiškos. Dizaineris pradeda nuo labai aiškaus kasdienybės plano ir vietovės, į kurią ketina vykti žvalgybos. Tada suskirsto savo dienas užduotimis. Tai yra rašyti, galvoti apie ateitį, kurti aplinkoje, kurioje yra ir taip toliau. Įdomu, kad disciplinuotumas ilsintis nuo darbo jo kūrybai suteikia ypatingą pagreitį. Būsimų 7 metų agentūros projektai kyla būtent iš tų 1 metų kūrybinės perkrovos. Mes nekartą kalbėjome, kad kūryboje svarbu yra kasdienis, nuolatinis ir valingas darbas. Tačiau pertraukas yra neką mažiau svarbus dalykas. Mane mokykloje nuolatos bardavo už tai, kad šaudau varnas, tai yra svajoju, tarsi žiūrėdamas pro langą. Tačiau šios pauzės, akimirkos, kai tu tarsi atitrūksti nuo savo tiesioginio užduoties atlikimo, kūryboje yra neką mažiau svarbus dalykas. Ir net jeigu tai trunka kelias akimirkas, kelias minutės, ar dar geriau kelias valandas, iš tikrųjų tai padeda pasiekti geresnių rezultatų. Bet kas nutinka, ir tai labai įdomi intriga, jei ta pertrauka trunka ne valandas, o dienas, savaitės, metus ar net ištisus dešimtmečius. Ir dar vienas dalykas, kas nutinka, jeigu ta pertrauka yra ne tavo paties pasirinkta, o ją tau tiesiog paliepė kažkas turėti. Bernardas Štygleris buvo nuteistas už ginkluotą apiplėšimą. Nelaisvėje, įgyjęs daug laisvo laiko, jis susidomėjo filosofija. Pirmiausia, uždara kameros erdvė jį privertė permastyti, kam ir kaip skiriamas laikas. Perskaitė senovės graikų filosofų raštus, Štygleris nusprendė pradėti eksperimentą su savimi. Speciali disciplina, pavadinta meletė, leido patobulinti jo gyvenseną, įpročius ir nusiteikimą. Kiekvieną dieną tas pats. Ryte skaityti. Ta patį po kelis kart. Dieną perrašinėti kitus autorius. Vakare skaityti romanus. Beveik nekalbėti. Viską užsirašinėti. Ginti šalin blogas mintis. Kitą dieną viskas vėl iš naujo. Vos perskaitęs eilėraštį ar prozos kūrinį, vieną kartą Štygleris imdavo jį skaityti antrą kartą, paskui dar kartą. Prie trumpo teksto praleisdavo pusę valandos. Galiausiai, kai jis buvo paleistas iš kalėjimo, Bernardas iš nusikaltėlio pavirto vienu garsiausių šiandienos filosofų. Na, kvaila svarstyti, kas būtų, jeigu būtų, bet šį kartą galim pabandyti ir tarti, kad jeigu Štygleris nebūtų patekęs į kalėjimą, na, galima įtart, kad jisai galėjo likti ten, kur ir buvo prieš jį patekdamas. Tai yra nusikaltimų ir tokios prastesnės kompanijos apsupti. Šiandien jis yra garsus mąstytojas. Vadinasi, laiką praleistą kalėjime jis
išnaudojo tam, kad tarsi susikurtų save iš naujo. Vėliau savo filosofinėse knygose jis rašė apie tai, kad technika pagreitina procesus, bet kartu ir pavagia mūsų laiką. Kas atsiliepia mums tokiu netikėtų kampu, mes iš tikrųjų darome viską automatiškiau, greičiau ir kartu žymiai paviršutiniškiau. Deja, kūrybingumui lėtumas yra labai didelė vertybė. Štai pavyzdžiui, Amsterdamo Rijksmuseum, kuris yra sukaupęs reikšmingą olandų aukso amžiaus dailininkų darbų kolekciją, nusprendė pasiūlyti savo lankytojams sugrūsti telefonus į savo kuprines ir apsilankyti piešimo ekskursijose. Mintis paprasta, vietoje to, kad fotografuotume, pieškime. Šeštadieniais čia vyksta užsiėmimai, kurių metu konsultantai gali nemokamai pamokyti piešimo technikos, be to duoda pieštukų ir blanknotų. Muziejininkai sako, kad tokiu būdu geriau suprantame meną, o kartu ir patys tampame kūrybingesni. Pasidaryti selfie su šedevru linksma, tačiau jį nupiešti dar ir naudinga. Mes mėgstame technologijas, nes mes esame jų apsupti, mes jų negalime išvengti, mes sekame naujausias technologijų tendencijas, mes be abejo turime Instagramus, bet kartu turime nepamiršti, kad visa tai gali labai lengvai pavirsti laiko švaistymu. Visa tai gali staiga tarp tokių neprasmingų robotiškų buvimų sraute. Ir mums labai svarbu ne tik turėti kritišką požiūrį, tai bet ir permušti tą pastovą skubėjimą ir lėkimą ir tą greitį, kurį technologijos padiktuoja, ir sulėtinti procesus, nes kūrybingumui tai yra gyvybiškai svarbu. Iš tikrųjų, Tomas yra teisus, mes turime naudotis technologijomis, mėgautis jomis, daryti ten selfius, postinti tai, kas mums įdomu, bet kita vertus išbandykime pailginto, pagilinto laiko svarbą, laiko patirtį. Nes keletą kartų atlikti, tarsi imituojami, kartojami dalykai, iš tikrųjų pagerėja. Jūs patys tai pamatysite, kad kartojimas pagerina, patobulina procesus. Ir tai neturi nieko bendra su nuoboduliu. Tai greičiau yra tam tikra kūrybinio tobulėjimo pradžia. Kokia būtų mokykla, jei neturėtume namų darbų? Dar daugiau. Tik klausantis išmokti neįmanoma. Reikia imti ir pabandyti, todėl dėmesio namų darbai, juos daryti verta visai ne dėl pažymio. O pradėti galima bet kada, nors ir paskutinę mokyklos kurso dieną. Tai ne tik mokykla, tai ir konkursas. Jūsų laukia 20 pamokų, 20 užduočių ir net 10 prizinių vietų. Įdomiausiai sprendusiai visus namų darbus pretenduoja į Swedbank kūrėjų apdovanojimus. Tarp galimų laimėjimų yra MacBook, iPad Pro, GoPro ir kitokie stebuklai jūsų rankoms ir galvoms. O Vilniaus universitetas, kūrybingiausių 12 dešimtukui, įsteigė 4000 eurų vertės stipendijų fondą. Pasirinkite jums patinkantį bet kokio meninko sukurtą paveikslą. Perpieškite jį kokia tik norite techniką. Ir originalą, ir savo kūrinį patalpinkite savo Instagram paskyroje. Prijunkite grotažymės, ku mokykla, 18 pamoka, perpiešti paveikslai. O mūsų svetainėje atsiųskite nuorodą į savo profilį. Jūs jau žinot, kad ten švies mygtukas namų darbai. Tai buvo kūrybingumo pamoka. Kitas pamokas rasite štai čia. Ten pat ir visos užduotys bei dažniausi klausimai ir rečiausi atsakymai. Iki labai greito.